Gargždų miestas yra įsikūręs ant Minijos upės kranto vakarinėje Lietuvos dalyje, šalia Klaipėdos su vieninteliu ir neužšalančiu jūriniu uostu. Čia, Žemaitijos pakraštyje, iš nedidelio pasienio miestelio išaugo Klaipėdos rajono administracinis centras. Vienintelis Respublikoje šių teisių neperleidęs kiek vyresniam pagal amžių respublikinės reikšmės miestui Klaipėdai. Gargždams savivaldos privilegiją karalius Stanislovas Augustas suteikė dar 1792 metais, įteisinęs miestelio nepriklausomybę nuo dvaro magdeburginėmis teisėmis ir herbu. Rašytiniuose šaltiniuose minima, kad prieš 750 metų ant aukšto kairiojo Minijos kranto stovėjo Gargždų pilis. Tai patvirtinama kryžiuočių Livonijos ordino ir Kuršo vyskupo žemių tarybos akte. Gargždų pilis nelygioje kovoje su kryžiuočiais buvo sudeginta. Miestas kūrėsi dešiniajame Minijos krante. 1510 metais karaliaus Žygimanto Senojo leidimu Gargžduose atidaryta muitinė, kuri turėjo ir savo svarstykles. Čia buvo superkamas vaškas, pardavinėjama druska, keičiami pinigai. Nuo seno Gargždai buvo garsūs savo turgais. 16 šimtmetyje atsiranda svarbus Gargždams objektas dvaras, kurį valdė Žemaitijos seniūnai Kestgailai. Vėliau 19 amžiuje Gargždų dvarą valdė garsus dvarininkas Renė. Jo rūmuose buvo didelė biblioteka, veikė muziejus su senienų rinkiniais. Dvaro parkas buvo vienas geriausiai sutvarkytų angliško stiliaus parkų Žemaitijoje. Šimtamečiai medžiai ir šiandien teikia gaivę vėsą norintiems pailsėti. Čia stovi kryžius ir paminklas tautos genocidui atminti. O kitoje parko dalyje amžinam poilsiui atgulė žuvę antrajame pasauliniame kare kariai. Seniausiai išlikę Gargždų miesto pastatai – koplyčia ir iš akmenų statyta varpinė. Beveik visas miestas, 253 pastatai, sudegė per 1939 metų kilusį gaisrą. Vėliau antrojo pasaulinio karo metu vokiečiai padegė daug Gargždų centrinės dalies namų. Daugelis Gargždų miesto praeities faktų tapo žinomi istorikės gargždietės Janinos Valančiūtės dėka. Praeitį mena ir senieji Gargždų gyventojai. Kad aš gimiau dabartinį Basanavičiaus gatvę, vadinus Jeruzaliaus ulyčių. Skaitinis jaunių kaitai labai gudravoja, kad ant savo dresnių balt, kaliošus nešioja. A tai kas mes? Jojo. Nu aš 14 gimėjimą, visi aprokau į galvą. Romoks atėjai, tai jau šeštą ar septintą kartą pagal mamos liniją gaus.
Davatka, vat, į Klaipėdos gatvę, čia atsikėlėm, kur jau pirmiausiai pastačius gatvę ir buvom. Ir gyvenom. Nu, o dėl tos pačios gatvės pavadinim, tai tą patį ir Jeruzalimus, ir Savoji, ir Smetonus, Antano Smetonos gatvė, ir tą patį Basanavičiaus gatvė. Taip kaip pati seniausia gatvė, čia jau mūsų gatvės patriarchas, kaip tik tai vat ir apibūdino tą. Tai buvo mūsų linksmybių kalnas. Mes su tėveliais, mamytėm, į didelės vogės susėsdavom visą gatvę ir žinot, kokius 3-4 valandus ir atsivežinėdavom. Žodžius į kalną laiką stom, tėveliai įvairaus, nuobavo linksmybių tada, jaukų, pasakų, dainų, griuvėm. Užraukime dainą, kurią Lietuvoj. Paskutiniais dešimtmečiais Gargždai buvo laikomi labai sparčiai augančių miestų ir palyginami nebent su Elektrėnais. Tūkstantasis jo gyventojas, Jonukas Jurevičius, gerokai ūktelėjo ir jau lanko darželį. Žinau štai ką, kad darželėje saulutė yra toks berniukas Jonukas Jurevičius. Lanko šitą darželį. Tai 15-tūkstantasis Gargždų miesto gyventojas. Pasitikit plojimų! O gegužės mėnesį jis taip pat atšventė jubiliejinį 5 metukų savo gimtadienį. Sveikinam! Kalno miestas, Pakalniai upė, bažnyčia, paštas, maža kavinukė. Čia plačios gatvės, žaliuoja liepos, o miesto parkas pažaisti kviečia. Mokyklos, turgelis, knygynas, ledai. Aš čia gyvenu, čia mano Gargždai. Vos 3/4 prenumeratą. Noriu įteikti šio renginio vedėjai Daliai Daugėlei. Klaipėdos rajono gyventojai etninė kultūrinė prasme yra dviejų sanklodų junginys. Vieną dalį sudaro žemaitiškoji didžiosios Lietuvos, o kitą beveik 700 metų vokiečių valdžioje buvusio Klaipėdos krašto lietuvininkų. Tačiau Gargždai pasienio ruožė visada buvo Lietuvos pusėje ir spaudos draudimo laikotarpyje per jį į Lietuvą buvo vežama lietuviška spauda. Gargždai nuo seno yra katalikiškas miestas. Bendruomenė vienyje 1990 metais pastatyta Švento Archangelo Mykolo bažnyčia, kuri yra tapusi savotišku miesto simboliu. ...1960 metais pastačius statybinių medžiagų gamyklą, miestas ėmė dar sparčiau plėstis. Kūrėsi naujos įmonės, o kartu buvo statomi gyvenamųjų namų kvartalai. Kasmet gražėjantys Gargždai pasipuošę žaliais gojais ir gėlynais. Yeah.
atkūrus Lietuvoje nepriklausomybę, sparčiai augo ir pramonė. Gargždiškių plytas į mūrą dėjo tarkolūkinės statybos organizacija, vėliau peraugusi į akcinę bendrovę Gargždų statybą. Šiandien jie yra viena iš stipriausių statybinių įmonių, kuriai buvo patikėta statyti Lietuvos banko Klaipėdos skyriaus administracinį pastatą su pinigų saugykla. Statybos darbus taip pat atlieka akcinė bendrovė Hidrostatyba. O ten, kur reikia metalo konstrukcijų montavimo, darbo imasi Gensina. O pagal naujausias technologijas įvairiausių rūšių stogo dangas gamina mieste įsikūrusi bendra Rusijos Lietuvos įmonė Gargždų Mida. Šios įmonės produkcija įvertinta tarptautiniu sertifikatu. Viena iš seniausių mieste įmonių yra Geonafta. Išvalgo naftingus telkinius, gręžia ir ruošia eksploatacijai gręžinius. Pati stambiausia ir kartu jauniausia Gargžduose įmonė – Master Foods Lietuva. Tai dukterinė Jungtinių Amerikos valstijų kompanijos įmonė, gaminanti ėdalo šunims ir katėms. Unikalius namo puošybos raižinius bei dekoratyvinius baldus gali pagaminti gargždietis Saulius Rumbutis. O Petrui Balsiui labiau pasiseka prašnekinti medį drožybą. Jis yra skulptūros Gargždiškis autorius. Gargždai turtingi audėjomis, pinėjais, kalviais. Pinimu iš vitelių užsima ištisos kartos, viena iš jų – Stalaučinskai. Tautodailininkai, vadovaujami Gedimino Rudžio, ruošia parodas, kuriuose dalyvauja tapytojai Juozas Ramanauskas, Aldona Jonikienė, Gintautas Našlėnas, Laima Grikšaitė Kirienė ir kiti auksarankiai. Miestas didžiuojasi čia gimusiais, augusiais, vėliau tapusiais žinomais žmonėmis, kultūros ir mokslo veikėjais. Tai kunigų kanauninkų, poetų ir rašytojų, visuomenės veikėjų Mykolo Vaitkomi, iš Gargždų kilę net trys akademikai – literatūrologas Jonas Lankutis, matematikas ekonomistas Eduardas Vilkas, Vilniaus universiteto rektorius Benediktas Juodka, o taip pat rašytojai Butkų Juzė, Petras Dirgėla ir kiti. Nemažai poezijos knygų yra išleidusi gargždietė poetė Dalia Kudžmaitė Balsienė. Savo gerbėjų turi kaimo rašytojų sąjungos narės Snieguolė Liucija Žukauskinė. Ji ne tik rašo eiles, bet ir savo vizijas išlieja akvarele. Pirma, aš matau paveikslą, jį nutapau. Paskui aš jį žiūriu, kodėl jisai yra toks, o ne kitoks. Aš jį pradedu analizuoti. Nu,
nuolat ir paskui pati savo turiu pirmiausiai savo išsiaiškinti, ką aš tame paveiksle parodžiau. O paskui jau galiu pasakyti kitiems. Yra ir daugiau kuriančių ir rašančių Gargždiškių. Didelį pasisekimą turi vakarai, kuriuose savo kūrybą skaito Antanas Saja, Albinas Klizas, Diana Juščienė Trijonytė. Vytautas Rimavičius savo kūrybinės jėgas išmėgino ne tik poezijoje ar prozoje, bet ir dramaturgijoje. Daugelio pradedančiųjų poetų pirmieji kūriniai spausdinami rajono laikraštyje Banga. Laikraštis su savo skaitytojais bendrauja ne tik per spaudą, bet organizuoja ir įvairias akcijas, susitikimus. Gargžduose yra Minijos ir Kranto vidurinės bei Vaivorykštės gimnazija, vaikų muzikos, sporto mokyklos. Savivaldybės Jono Lankučio viešoji biblioteka. Kultūros centras. Šiuo metu miesto kultūros centre veikia daugiau kaip 20 meno kolektyvų, kuriuos lanko per 300 narių. Labiausiai žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje šokių ir dainų ansamblis Minija. Centre sėkmingai dirba etnografinis ansamblis Cirulėlis, vaikų šokių ansamblis Trepsiukas, moterų choras Elegija, pučiamųjų orkestras Gargždupis, vyrų choras Jovaras ir kiti kolektyvai. Mokykla ruošia pamainą rajono futbolo komandai Banga. Kas žino, gal ir iš jų išaugs respublikinio ar net europinio lygio futbolo žaidėjai. Maloniai praleisti laiką autobuse. Pats esu sportavęs, tai varžyboms. Kažkaip taip nueini, prisimini savo jaunystę, pamatai, kaip tas jaunimas treniruojas, o neina į gatvės. Taip kažkaip tai norisi į tam jaunam žmogui padėti, kai jisai kažką tai pasiektų. Gargždų miestas plėtoja kultūrinius ryšius su kitais kūrybiniais kolektyvais, ne tik iš Lietuvos, bet ir užsienio valstybių. Thank you.
noriu pasveikinti visus gruždiečius. Noriu palinkėti jums gerą gyvenimą. Noriu palinkėti jums matyti ateitį perspektyvą, ypatingai štai iškėm tam jaunimui, kuris čia įsirikėjo pirmose eilėse. Didžiuojasi Gargždai ir gausybė kitų žmonių, kurių nepažįstame, kurie yra tik žmonės. Gargždų.